Draugai, dabar jūs pamatėt video ir dar kartą aš jums jį jungsiu ir sustabdysiu vienoje vietoje. Man reikia jūsų pagalbos. Štai šitas žmogus praeitą penktadienį, tai yra sausio penktą dieną, kaip matot, beveik 3 valandą ryto, buvo įsiveržęs į uždarą parkingą ir jisai bandė apvogti mano automobilį. Būtent apsauginio dėka jisai pamatė, jisai atėjo ir jisai tiesiog galvojo, kad tenais aš krapštausi prie automobilio ir norėjo paklausti, ar man viskas gerai. Iš tikrųjų, tai kada prie apsauginis prie automobilio, jam iš karto į akis buvo papurkšta dujų balionėlių ir buvo jisai sumuštas. Bet jo dėka vagišiai išsigando ir jie paliko visus daiktus, absoliučiai visą įrangą, kurią nuėmė nuo mano automobilio, būtent automobilį su savo taše. Kaip matot, atvažiavo policija, vis tyrimas vyksta, bet man reikia jūsų pagalbos. Aš žinau, kad jūsų armija yra tiesiog didžiulė ir visų jūsų dėka man reikia surasti šitą šunsnukį ir už bet kokią naudingą informaciją, jeigu šitą informaciją pasiteisins ir man pavyks su policija pagauti šitą šunsnukį, jisai buvo beje ne vienas, tiesiog kamera neužfiksavo jo draugo, tai aš kiekvienam iš jūsų, kuris padės, garantuoju po 100 eurų. Manau, kad vagys turi būti pagauti, manau, kad žmonės, kurie sumušė apsauginį, irgi turi būti pagauti ir iš tikrųjų turėtų viskas būti pagal įstatymus. Taip kad, draugai, labai jūsų prašau gerai įsižiūrėti į šį video, išsiųsti absoliučiai visiems savo draugams, manau, kad ne dėl pinigų, o dėl to, kad turėtų vyrauti teisybė. A ne? Davai, pagaunam šitą šunksnukį. Nes kai prisiliečia prie mano mašinos, aš žinokit, esu labai nelaimingas. Davai, pagaunam šitą mazafaką ir po to su jumis pakalbėsim jau normaliai apie mano mašiną. Laukiu jūsų žinučių, štai jums telefono numeris, skambinkit, rašykit. Ačiū jums iš anksto už pagalbą, platinkit šitą video. Varom. Vienintelis stiklą man išdaužė. Aš kiek galėjau čia sutvarkiau viską. Aha. Matai, jie viską gražiai padarė. Jie turėjo atsuktuvą, viską nieko neišlupo, viskas vietoj liko. Aha. Tik va čionais kažkas sutrupėjo, nežinau kas tai. Ir šitą radau. Čia šitas ten iš šono gulėjo, tai aš nežinau. Ten iš šono kažkaip gulėjo. Nu klausykit, nežinau, Hebra, rimtai, vat, nuo visos širdies, autokorektoriui tik tai respektas, žinokit, tą langą įdėjo, viskas ok. Čia buvo keli mygtukai išlaužti, viską sudėjo atgal, viską sumontavo, prilitavo, ta prasme, nieks niekur nebarška, viskas yra ok. Ir viską padarė per 2 valandas. Aš tiesiog kosmose, tai Hebra, jeigu jūs žiūrite autokorektas, jūs tiesiog kosminiai. Jūs tiesiog bičiai kosminiai. Varom dabar nusiplausim, nes ten, žinokit, stiklų belė kiek yra tarp sėdinių ir aš tiesiog neįsivaizduoju, kaip išvalyti visą tą stiklą. Šitas dūženas. Pas mane tenais žiauriai daug, žinok, stiklų, smulkių. Ir aš neįsivaizduoju, kaip tą, žinai, viską išvalyti. Išimė? Iš durelių? Nu jo, mangi stiklą, žinai, statė. Man ką tik įstatė tą stiklą. Tai tenais iš vidaus 100, ne? Kiek aš žinau, tai taip. Nu ką, iš tikrųjų tai keletas skambučių, keliems kontaktams parašiau, viską sutvarkiau, keletą valandų, kažkiek pinigų ir viskas. Iš tikrųjų tai praėjo kiek dabar, nepilna para? 12 valandų, lygiai 12 valandų praėjo. Ir šiaip dabar vat sėdžiu, pavyzdžiui, automobilį ir susimąsčiau, iš tikrųjų tai nieko negaliu skūstis, absoliučiai. Žinokit, lepina mane gyvenimas, turiu nuostabią žmoną, gražią, sveiką žmoną, esu pats sveikas, gražus. Turiu sveiką tėvą, mano senelis, mano 2 močiutės yra sveikos, viskas su jom yra tvarkoj. Turiu nuostabų automobilį, turiu viską, ko tik panorėsiu ir ko tik noriu, viską turiu. Turiu draugų, turiu pažįstamų, turiu sekėjus jūs, turiu respektą tarp jūsų. Stebėt mano kiekvieną video, mano žodis jums daug ką reiškia. Dabar mes tikrai negaliu skūstis. Taip, esu laimės kūdikis, bet žinokit, dėl tos laimės sunkiai dirbu, daug dirbu. Ne fiziškai, bet psichologiškai daug dirbu. Priimu sprendimus, sunkius sprendimus, bet viskas yra iš tikrųjų čionais, draugai. Kaip jūs reaguosite kiekvieną įvykį, viskas yra jūsų pasirinkimas. Galėjau tiesiog sėdėti verkšlent, kodėl su manim taip atsitiko, kodėl taip pasielgė žmonės. O galėjau tiesiog, kaip ir padariau, užsičiaupiau, paskambinau vienam kitam žmogui. Viskas sutvarkė ir viskas ir vėl džiaugiuosi automobiliu. Ir žinot, ką supratau, kad eilinį kartą tiesiog man gyvenimas davė suprast, kad kontaktai yra labai svarbu. Kaip tu žmogiškai bendrausi, kaip tu gerai perlaikysi kontaktą su žmonėmis. Taip, žinokit, prireikus
kažkokios pagalbos, taip žmonės tau ir padės. Paskambinau autokorektui, sakau, hebra, gelbėkit, sakau, negaliu net užvesti automobilio, nes mygtuko net nėra start-stop engine. Sako, be problemų, atvažiavo per pusvalandį, viskas sutvarkė. Sakau, okei, važiuoju, stiklą nusipirksiu, jūs įdėsit man. Nu, sako, okei, be eilės, ta prasme, okei, įdėsim, nesuprantam, kad yra tokia situacija, kad be stiklo nevažinėsi, nepaliksi. Okei, viskas, įdėjau. Paskambinau savo draugui Povilui iš švaros ryklių po to plovyklo. Sakau, pas mane daug smulkių detalių liko, to stiklo sudaužto. Sakau, sutvarkysi, be eilės priimsi, nes, nu, neįmanoma važinėt, ten, nu, tiesiog neįmanoma, suprantat, kad stiklas mažas, belenkur gali įlysti ir taip toliau. Sako, jo, okei. Svažiuoju, nubežiau, skambino po 2 valandų, sako, gali atsiimti automobilį. Aš esu laimės vaikas, draugai, ir jūs taip pat tiesiog nalokitės galimybėmis ir viskas čia, draugai, viskas čia.